Polybet. Lažybos lošimo automatai. Eurolygos diena, jūs eteryje, Donatas Urbonas, Kęstas Rimkus, mes vėl kalbamės apie Eurolygos ketvirtfinalio trečiąsias rungtynes, Žalgiris prie Olympiakos. Vienas vaikinas iš Olympiakos stovyklos, Joannis Spyropoulos, buvo labai aktyvus po pirmųjų mačo, kai jis atkreipė dėmesį Eurolygos teisėjavimą, ar ne. Kiek tai galėjo turėti vėlgi įtakos ir ar tai yra būdinga šiam žmogui, kaip manai? Šiaip Joannis Spyropoulos už aikštės ribų yra labai ramus šeimos žmogus, bet būtent aikštėje išsiveržė tos jo emocijos, net teko girdėti, kad Spyropoulos jau keletą metų treniruoja Olympiakoso komandą, bet būtent pastaraisiais metais jis pernelyg dažnai išsišokdavo ir dėl to jo emocijų protrūkio net žaidėjai būdavo pakankamai nepatenkinti. Ir žaidėjams nepatinka toks karštakošiškas jo elgesys. Jis kita vertus mane nustebino, kad jis taip pasisakė apie Šarūną Jasikevičių, nes jis prieš ketvirtfinalio seriją turbūt darė didžiausią spaudimą dėl teisėjų. Pavyzdžiui, Šarūnas Jasikevičius susiminė apie teisėjų darbą baigiantis reguliariajam sezonui, bet tie Spyropoulo išėjimai ir tos jo replikos ne tik prieš rungtynės pirmasis, bet taip pat po antrųjų rungtynių, bet va, tikėkimas dabar, ką pasakys Šaras, tai neturės įtakos teisėjimui. Maloniai nustebino ir tai rodo, kad kažkokias nežinau kodėl, bet žiežirbas tarp trenerių gali būti, nes paprastai specialistai privengia kalbėti vienas apie kitą būtent taip garsiai žiniasklaidai. Ir gana keista, nes šiaip jų tarpusavio santykiuose lyg ir nebuvo juodų kačių kažkokių bėgiojančių, nors Joannis Spyropoulos, būdamas jaunas treneris, yra pakankamai ilgai krepšinėje, jis yra buvęs žaidėjas, jo karjera netruko ilgai, jis greitai tapo trenerio asistentu ir dirbo Olympiakos asistentu, kai jį dar treniravo Pini Giršonas ir taip pat graikų treneris Janakis. Bet o šis graikas buvo ir Jono Kazlausko asistentas, ne tik Maskvos CSKA, bet ir Graikijos rinktinėje, matyti, gavo gerų pamokų iš Jono Kazlausko, tai vėlgi dar viena įdomi intriga. Taip, ir netgi galima sakyti, iš tikrųjų šie vyrai turi labai gerą tarpusavio ryšį, nes vien tai, kad, Spyropoulos jau buvo Olympiakose asistentu Kazlausko, kai jis ten atvyko, bet tai, kad pasiėmė Graikijos rinktinę, jau parodo, kad labai pasitikė savo asistentu, bet dar labiau mane nustebino tai, kad Kazlauskas išvažiavęs į CSKA, pasiėmė Spyropoulą kaip pirmą savo asistentą. Tai tik parodo, kaip puikiai šie specialistai sutarė tarpusavę, taip pat Spyropoulos perėmė, nežinau, ar perėmė, bet tiesiog jo krepšinio filosofija yra labai panašiai Jono Kazlausko, tai yra disciplina ir gynyba. Labai svarbus abiejų krepšinio filosofijų požymiai ir bruožai. Ir įdomu, kad graikai Jono Kazlauską vadina savotiško krepšinio tėvus Joannis Spyropoulos. Tai yra, tai reiškia, kokią didžiulį įtaką turėjo jo filosofijos ir kaip vyrų trenerio susiformavimo. Ir mokinys netruko laimėti titulų su treniruodamas Olympiakos jau du kartus laimėjo Graikijos čempionatą. Du kartus nuvedė prie Olympiakos Eurolygos finalą, tai yra didžiulis pasiekimas, nes Olympiakos vis tiek nebuvo priskiriamas prie tų komandų, kurios tikrai žais finale, dažniausiai pateikdavo didžiulius surprizus pusfinalėje. Ir žinau, kad dabar Olympiakos treneriui spaudimas yra kaip niekad didelis, nes mano žiniomis, jeigu Spyropoulos nenuves komandos Eurolygos finalą ir jeigu Olympiakos nelaimės arba Graikijos čempionato, arba Eurolygos, tai Spyropoulos lėks iš darbo. Ir tai reiškia, kad atsakomybė jam, kaunantis prie Žalgirį, yra turbūt didesnė negu bet kuriam kitam. Tai dėl ko jis tai plėšus ir kalba daug apie teisėjus, ar ne? Bet reportažas apie graikų trenerį jau dabar jūsų ekranuose. Jis yra nuolat pilnas energijos, ragina mus žaisti vis geriau. Svarbu, kai tokiame lygyje yra, kas sugeba papildomai mus motyvuoti. Vos per žingsnį nuo Eurolygos trofėjaus Olympiakos praėjusiame sezone, Joannis Spyropoulos sustabdė savoje tvirtovėje žaidę Stambulo Fenerbahçe. Labai sudėtinga žaisti prieš gerą komandą, gerą trenerį ir jūs ir galius. Buvome nusiminę, kai praradome šansą laimėti Eurolygą. Tačiau po sezono peržiūrėjome savo klaidas, padarėme išvadas, kad šis sezonas būtų dar sėkmingesnis. And to be better for the next year. Spyropoulos Pirėjo klubo dalimi tapo prisijungęs kaip trenerio asistentas 2005-aisiais. Išvykęs iš Graikijos ir pasidžiaugęs sėkme Rusijoje ir Jungtinėse valstijose, į Olympiakos jau kaip vyriausiasis treneris grįžo 2014-aisiais. Viena esminių jo filosofijos detalių – palaikyti gerus santykius aikštėje ir už aikštės ribų. Atmosfera persirengimo kambaryje yra mums labai svarbi. Ta norime turėti ir ateityje.
Siekiame retai keisti komandos žaidėjus dėl taktinės pusės ir dėl nugalėtojo mentaliteto formavimo. Also for this winning mentality that we want to have. I think that's the key to this team, this organization. Mūsų komanda lyg viena šeima. Graikai žaidėjai jaučiasi čia lyg namuose, tarpusavėje matomės dažniau nei su šeimos nariais. Kai pirmąsyk atvykau čia kaip legionierius, visi mane priėmė ir stengiasi padėti pritapti. Olympiako šeima nėra tik skambų žodžiai. Tai tiesa. Šiame sezone Sfairopolo komanda įrodinėja, kad išmoko praėjusių metų pamokas ir užtikrintai žengė į Eurolygos ketvirtfinalį. O čia graikai sustoti taip pat neketina, dar ir dėl to, kad patekė į finalo ketvirtą puikius santykius su Cervena Zvezda sirgaliais palaikantys graikai, tikėtųsi didelės vietinių paramos Belgrade. Mes jaučiamės lyg broliai, mūsų sirgaliai su jais jaučiasi lyg broliai, tad nuvykę ten žaistume lyg namų arenoje. Visi žino, kad tai krepšinio miestas, visi mėgsta šį sportą. Tai puikia arena žaisti ir tikiuosi, kad turėsime galimybę kovoti dėl trofėjaus. Finalo ketvirtas bus didi krepšinio šventė ir tikiuosi, kad mes būsime to dalimi. Olibet. Lažybos lošimo automatai.